Gerai, va mano toks, žiūrėk, yra. Per laidotuves visi taip gyrė Velionį, kad našlė kelis kartus prie karsto pažiūrėt, kas ten gulis. Eina dvi šviesia plaukė, žinai, mišku, eina, ieško eglutė, žinai, ilgai ieško, išvaikščiojo mišką visą, žinai, atsibodo su temo jau, žinai, vieną pasižiūri, kitą sako, žinai, ai, sako, kiek galim ieškot, davai, imam be žaisliukų. Nu ir dar vieną tokį turiu greitai. Jeigu automobilis su M raide ir pas jį gale įsijungia valytuvas, žinokit, kad jis tuo įsuks. Tik vat neaišku, į kurią pusę. Irgi teisybė, jo, čia tas pats su dešinė vairiais yra dar. Žmona klausia vyro, šaltienus valgysi? Ne, žinok, o sriubą valgysi? O, sriubą valgysi. Gerai, tarė žmona, dedama šaltieną į mikrobangų krosnelę. Nu va, prašau. Liuks, tai mūsų pavyzdžiai tokie, laukiame jūsų dar geresnių negirdėtų medinio. Vienus tai neatsiūskit, parašykit kontaktą, duosim prizą. A girdi kažkaip nesveikai atrodo, gal kas nutiko? Nu kaip ir nieko, tiesiog sveikai maitintis pradėjau. Gerai, patarimas vyrams. Jei pasiekė 55 metus pasikeisite lytį, į pensiją galėsite išeiti anksčiau. Trumpas labai prižiūrėtojas užgėrė, liūtas užkando. Geras. Mano mergina mane greičiausiai laiko dievu. Nu, kodėl tu taip galvoji? Nu, kaip kodėl? Nu, žinok, ignoruoja mane iki tol, kol kažko jai prisireikia. Gerai. Dar vienas. Vyras rašo moterį SMS. O, klausyko, o kaip tu lovoje? Moteris atrašo. Nu, kaip, nu, telpu? Ja. Vakar naktį, žinai, mano mergina persirengė policininkės aprangą ir pasakė, kad aš esu sulaikomas už įtarimus, kad esu geras lovoje. Nu, ir kuo viskas baigės. Nu, žinok, po 2 minučių jį man sakė, kad visi kaltinimai ir įtarimai buvo panaikinti dėl įrodymų trūkumo. Geras. Dar vienas šventinis, artėjant. Kalbasi du norvegai. Ar žinai, ką skolį drigers ar lietuvis savo vaikui padovanos kalėdoms, ką? Ne. Tavo dviratį. Na, šitas senas geras. Trumpas vienas penktanį toks tinkamas, žinai. Spiritizmų domitės? Nu, nežinokit, tik alum. Dėstytojo, ką manot apie studentes gausiai naudojančias kosmetiką? Nu, žinokit, man jos patinka, nes gausios blogą įvertinimą nepradeda žliumpti. Ką sako vienas medis kitam, kai nori pasisveikinti? Lapukas. Lapukas. Kokia nesąmonė. Ei, Dariu, žiūrėk, kokia mergina eina, kaip gražiai atrodo, krūtinė įspūdinga, Česlovai, nusiramink, sėdėk, ramiai, sako, tavo akiniai plus 10. Geras, jo. Gerai, ką dar turim? Taip, taip nesisekė žmogų gyvenime, kad net COVID testas buvo neigiamas. Petras iš nevilties savo 8 dukrą pavadino Rolandu. Geras. Darbo metu užsimu tuo, kuo negalima, sako. O, puikiai, žinok, vystosi regėjimas, klausa ir budrumas. Jo. Apkūnus, reiškės vyras, sako, nu, žinokit, pas mus tai perduodama iš kartos į kartą. Žmogelis pažiūrė, sako, kas perduodama, hamburgeriai? Jo. Geras, dar vienas klausimas, ar blondinė gali turėti juodų plaukų? Galima, jeigu jie... Ai, negaliu skaityti toliau. Ai. Geras. Žodžiu, naktis, aš skaitau dabar, nepaskaitęs prieš tai, naktis futbolo arbitrų šeimoje, žinai, moteris gauna geltoną kortelę už vaidybą, vyras gauna raudoną kortelę už žaidimą ranką. Dukrelio, tu broliuko nori? Noliu. Tai gerai, eik tada į savo lovytę miegot. Dabar. Geras. Nu ką, nu nežinau. Tiek turbūt čia. Kiek laiko jums prireiks, sakykit, sutvarkinti šitą televizorių meistrę? Oi, labai, žinokit, greitai, be problemų. Padarysiu per valandą, savaitės bėgė. man mokykloje visi sako, kad aš labai išsiblaškęs. Berniuk, tavo mama kitam name gyvena.